aš labai laukiu mūsų sekmadienio pamokos. Kaip tik šiuo metu atrašinėjai jūsų laiškus ir pildų registracijas. O štai šitaip sėdžiu visai nebereikalo. Jeigu jūs rastumėt kasdien bent po 5 ar 10 minučių laiko iš savo dienotvarkės, tai pasėdėti, tai atvertų jūsų klubus ir jūs kur kas geriau jausimėtės jogos pamokose. Iki pasimatymuose.